Stop juostos maršrutas numeris 10. Sakraliniai pastatai. Naujamestis kaip ant delno, Žaliakalnis kaip ant delno. Turkija Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından. Ich bin der Gabefundi Horalische Kovneklois. Люди приходят как себе домой. Buvo viskas išardyta ir erdvė buvo tuščia. Bėda ne bėda, bet Kaunas ne ant granito stovi. Bažnyčia jinai yra kaip savotiška miesto karūna. Stop juosta šeštadienį 19 val. Per LRT kultūrą.